Aikštelės šeimininkų perspektyvos Utenos Juventus ir Vilniaus Lietuvos rytas netrukus pradės savo rungtynės. Tokie skambų žodžiai. Kita vertus Utenos Juventus žaidimas. Valdas Vasilius palieka už nugaros. Taylorą Browną taškai yra įskaityti. Na, o yra ir nemenkas būrys iš Vilniaus atvykusių krepšinio aistruolių. Drew Gordonas deda kamuolį iš viršaus. Jų palaikomai komandai. Džemaras Diksas. Jo perdimas Čepukaičiui. Čepukaitis sugauna kamuolį, deda jį iš viršaus. Kaip užsivedė Juventus krepšininkai. 100% taiklumo dar nebuvo demonstravęs jis. Ir štai toks Laimono Kisielio žaidimas čia. Jis čia, man atrodo, bandė pakabinti kamuolį Drew Gordonui, gavosi nieko. O koks geras Džemaro Dikso perdimas Vytautui Šulskiui ir šio taškai. Iš trijų taškų zonas Gytis ir Utačius neatakuoja, veržia starčiau krepčio, sunkus metimas, tačiau taiklus. Laimonas Kisielis, Dainius Šalenga perima kamuolį, Šalenga veržiasi, deda kamuolį iš viršaus, 10 taškų perskara jau turi Utenos Juventus. Džemaras Diksas, 2 sekundės buvo likusios Lietuvos ryto varžovo. Laimonas Kisielius palieka už nugaros Vasilių, Drew Gordonas deda kamuolį iš viršaus. Drew Gordonas gauna kamuolį čia, prieš jį 2 varžovai, Gordonas Rokui Giedraičiui, Rokas Giedraitis deda kamuolį iš viršaus. Netaiklus Sirutavičios metimas, Jomantas į priekį Corey Fisheriui, Fisherio reidas į baudos aikštelę, Drew Gordonas 2 taškai ir pražanga Deimo. Ir štai čia tokie Arono Besto taškai, turėtų būti kupini motivacijos lipti iš tos dobės. Ir ketvirtasis kėlinys yra puikiai proga tą daryti. Jis prie to daugiausiai prisidėjo Corey Fisheris. Fisheris meta iš toli. 3 taškai krepšyje. Atšoko į rankas, bet Corey Fisheris vėl laikų ir vietoje. Corey Fisheris lygina šių rungtynių rezultatą. Fisheris. Vaidas Čepukaitis negali prasižengti, bet prasižengia. Trenerio asistentą ragindamas prisėsti. Fisheris dar kartą iš toli ir dar kartą pataiko Corey Fisheris. Juventus 4. Turnyro lenteliai. Braunas labai sunkus ir taiklus metimas. Na, o dabar ne apie ją. Dabar Juventus ataka. Sirutavičiaus metimą blokuoja. Drew Gordonas galinės linijos. Diksas. Sirutavičius. Sirutavičiaus metimą blokuoja Tayloras Braunas. Čia paskutinė sekundė. Meta nepataiko Džemaras Diksas ir Vilniaus Lietuvos ryto komanda. Po labai atkaklios, po super dramatiškos kovos laimi rungtynės 85-87. 12 taškų skirtumų Lietuvos rytas laimėjo šį ketvirtąjį kėlinį.